2013 metai Kupiškio rajono savivaldybei buvo nelengvi. Kelintus metus po ekonominės krizės formuojamas deficitinis biudžetas. Didžioji jo dalis buvo skirta švietimui, kitos dalys socialiniai apsaugai, bendroms valstybės paslaugoms, poilsiui, kultūrai ir religijai, aplinkos apsaugai, ekonomikai ir panašiai. Nuo 2009 metų Kupiškio rajono biudžetas praktiškai nekinta. Jo bendras dydis yra apie 55 milijonai. Litų ir iš tų pinigų mes turim visus metus išgyventi. Biudžetas susidaro iš keletos dalių. Tai yra valstybės dotacijos, įvairios subsidijos, kurios Kupiškio rajono sudaro apie 60% biudžeto. Kitos pajamos, tai yra gyventojų pajamų mokestis, žemės nuomos mokestis, žemės mokestis, nekilnojamo turto mokestis, įvairios rinkliavos. Likusi 40% mes maždaug surenkam iš šitų mokesčių. Visos lėšos patvirtintos tarybos leidžiamos pagal 5 programas. Savivaldybė vykdo valstybės deleguotas funkcijas ir savarankiškas funkcijas. Valstybės deleguotam funkcijom į mūsų biudžetą ateina tam tikros lėšos, nu, kaip pavyzdį pasakysiu, tai yra švietimo sistemai skirtos lėšos, tai yra mokinio krepšelis ir kitoms funkcijoms vykdyti, kurias mes turim užtikrinti kaip viešas sektorius. Žmonėm atrodo, kad pinigus galim leisti taip, kaip kas sugalvojam, kaip įsivaizduojam, bet kaip ir minėjau, visos biudžeto lėšos yra sudėliotos į 5 programas ir tik tai tose programose numatytom funkcijom vykdyti lėšos yra skirstomos. Tik rajono savivaldybės taryba gali tas lėšas perskirstyti. Mero funkcija ir savivaldybės tarybos funkcija yra prižiūrėti, kaip administracija tarybos patvirtintą biudžetą vykdo. Pernai pasispausti vėl buvo priversta ir pati savivaldybė ir jai priklausančios įstaigos bei įmonės. Nepaisant to, ieškota sprendimų, kaip prisidėti prie europinių projektų, tęsti pradėtus renovacijos darbus. 2013-aisiais pavyko įgyvendinti nemažai investicinių projektų. Pagal projektą Lizavos gyvenvietės bendro naudojimo sausinimo sistemų statyba drenažu numelioruotas 50 hektarų plotas. Įrengti vandens nuleistuvai, drenažo šuliniai, žiotys, rinktuvai ir sausintuvai. Projekto Kupiškio rajono kaimų ir miestelių gatvių apšvietimo įrengimas ir renovavimas metu buvo apšviesta net 16 rajono gyvenviečių. Įrengta beveik 11,5 km apšvietimo tinklų. Vykdant projektą Kupiškio miesto krantinės ir Purėno gatvių rekonstrukcija ir pėsčiųjų dviračių takų įrengimas, buvo suremontuotos krantinės ir Purėno gatvės. Jose paklotas asfaltas, įrengti pėsčiųjų ir dviračių takai šaligatviai. Pagal projektą Skapiškio miestelio centrinės aikštės sutvarkymas, aikštė buvo išklota betono trinkelių danga, pakeistos 8 apšvietimo atramos. Įgyvendinant projektą Piragių kaimo paplūdimio viešosios infrastruktūros sutvarkymas, buvo pastatytas naujas gelbėtojų namelis, pontoninis tiltas, pavėsinė, stalai ir suolai, paplūdimyje supiltas smėlis, pasėta veja. Pernai buvo pradėti įgyvendinti ir kiti projektai. Buvo pradėti parengiamieji darbai, siekiant įgyvendinti projektus Kupiškio rajono Švento Kazimiero vaikų globos namų infrastruktūros modernizavimas, prielaidų spartesnei ūkinės veiklos diversifikacijai Skapiškio miestelyje sudarimas ir Kupiškio socialinių paslaugų centro infrastruktūros modernizavimas, kiti projektai įvykdyti. Projektų vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo infrastruktūros renovavimas ir plėtra Kupiškio rajone buvo siekiama renovuoti nuotekų valymo įrenginius. Pastatytas naujas technologinis pastatas. Įrengta naujų nuotekų ir vandentiekio vamzdžių, pastatyti 2 bioreaktoriai su antriniais sodintuvais. Avarinė dumblo talpa, anaerobinė talpa, pastatyta stoginė dumblo sandėliavimui. Vykdant projektą uždumblėjusio Varlėžerio ežero išvalymas, pakrančių sutvarkymas ir pritaikymas gyventojų reikmėms, buvo valomos apaugusios pakrantės. Užpelkėjusi teritorija išvalytas net 1 hektaro ir 38 arų ežero plotas. Iš jo išvežta 17 tūkstančių kubinių metrų dumblo. Iškirsti pakrančių menkaverčiai medžiai ir krūmai, pasėta žolė. Pagal projektą prielaidų spartesnei ūkinės veiklos diversifikacijai Subačiaus mieste sudarimas buvo renovuoti net keli objektai. Subačiaus kultūros namuose atliktas kapitalinis vidaus ir išorės patalpų remontas, įsigyti baldai, apšvietimo ir garso aparatūra, skirta koncertiniai veiklai, sutvarkyta automobilių stovėjimo aikštelė. Suremontuota Aukštaičių gatvė ir šalia einantis šaligatvis rekonstruotoje sporto aikštelėje įrengti lauko teniso kortai, krepšinio tinklinio aikštelė, pėsčiųjų takai.
Projekto Skapiškio pagrindinės mokyklos pastato modernizavimas metu apšiltintos sienos, stogas, keisti langai, durys, rekonstruota katilinė, įrengtas naujas apšildymo katilas, sutvarkyta pastato aplinka šaligatviai. Įgyvendinus projektą Kupiškio vaikų lopšelio darželio sulutė modernizavimas buvo įrengtas metodinis kabinetas. Suremontuotos 4 antro aukšto grupių ir tualetų patalpos, 1 ir antro aukšto grupių virtuvėlių patalpos, 1 aukšto rubinėlės ir laiptinė. Toliau tęstas projektas palėvinis buvusio Dominikonų vienolino ansamblio pritaikymas turizmui. Šio etapo metu atlikti buvusios svirno remonto darbai. Remontuotos sienos, keisti langai ir durys, atlikti kiti darbai. Projekto metu Kupiškio rajono kaimų gatvių kapitalinis remontas išasfaltuotos 9 gatvės Paketuriuose, Uoginiuose, Salamiestyje, Palėvinėje, Skapiškėje ir Šimonyse. Šiaip Kupiškio savivaldybė vykdo daugybę projektų. Ir kartais pasigirsta tokių kalbų ir iš gyventojų, iš tarybos opozicijos, kad ne tuos projektus reikėtų įgyvendinti, ne ten pinigų skirti, bet noriu pasakyti, kad ypatingai pasinaudojant Europos Sąjungos struktūrinė parama, lėšos yra skiriamas tam tikrom programom. Kaip pavyzdį, viena iš tokių priekaištų, kuriuos mes gaunam, kad pinigai išmetami į balą. Tai jeigu kalbėti apie tai, apie Skapiškio ežero ir Varlėžerio valymą. Europos Sąjungos priemonių plane yra tokia programa vandens telkinių būklės gerinimas ir tik tai priemoniai, tik tam darbui atlikti tos pinigus galime skirti. Žinoma, mes galime jų atsisakyti, bet ar būtų protinga atsisakyti, kaip pavyzdžiui, 85% skiriamų lėšų, kai reikia prisidėti tik 15% savų. O problema vis tiek yra. Mes nedarom darbų šiaip sau sugalvoję. Tai visi tie darbai ir rinkimo programas, ir į savivaldybės metinius darbų planus yra traukiami dažniausiai atsižvelgiant į gyventojų prašymus, į įvairių problemų sprendimą. Taip kad tas priekaištas, kad pinigai gali būti panaudoti kitaip, yra visiškai neteisingas. Nuo 2013 metų gegužės Kupiškio rajono savivaldybės meras Jonas Jirutis yra Kupiškio rajono vietos veiklos grupės pirmininkas, iki tol buvo nariu. Pagal vietos veiklos grupės patvirtintą strategiją, kaimo bendruomenės rašė projektus ir juos įgyvendino. Kaimo bendruomenės pastaruoju metu aktyvios organizacijos, visomis išgalėmis siekiančios, kad kaimas neišnyktų, gyvuotų ir klestėtų. Net kelios jų praėjusiais metais šventė įkurtuvės renovuotose patalpose. Džiugu, kad ES investuoja į Lietuvos kaimus. Galime pasidžiaugti ir tuom, kad mūsų partneris yra Kupiškio rajono savivaldybė. Oginių kaimo bendruomenė pagal Kupiškio rajono vietos veiklos grupės strategiją pateikė projektą Jaukus bendruomenės namai kaimo žmogui. Projektas buvo pradėtas rugsėjo 12 dieną, baigtas lapkričio 30. Bendra projekto vertė 139 857 litai. Už šiuos paramos pinigus buvo suremontuotos patalpos. Pernai buvo atidarytas ir renovuotas patalpas persikėlęs Kupiškio ligoninės vaikų ligų skyrius. Tam pinigus skiria savivaldybės taryba. Šitas mūsų skyrius dabartinis renovuotas, atremontuotas tikrai yra pats jaukiausias, pats spalvingiausias, šviesiausias. Ir mes visi labai tikime, kad mūsų šitam naujame jaukiame skyriuje greičiau sveiks mūsų mažieji pacientai, šypsosis mamos. Bus labai lengva dirbti kolegiams ir visam slaugančiam personalui. Toliau kryptingai siekiama, kad Kupiškis taptų žaliuoju miestu. Būtų švarus, ekologiškas, saugus ir patrauklus tiek gyventojams, tiek miesto svečiams. Nemažai padaryta turizmo plėtros srityje. Sukurta patrauklių turistinių maršrutų, atsinaujino ir Kupiškio pamarys. Įgyvendinus projektus pastatytas pontoninis tiltas. Įsigytos 2 12 vietų vikingų valtys, įkurtinta vandenlenčių ir snieglenčių trasa. Kupiškis yra tokia gera vieta, yra Kupiškio marios, kas yra vienas šiaip lankomiausių objektų Kupiškė ir galvoju, kažko trūksta, kad kažkas trauktų būtent ir aktyvaus laisvalaikio mėgėjus. Tai ir apskritai Kupiškio pramogų trūksta, tai pagalvojau, šita būtų mintis tikrai puikiai, ėmiausi darbų ir pradėjom po truputį derinti, ieškot perspektyvų, ieškojom iš tikrųjų ir kas dar daugiau daro tokius parkus. Tai radom ir Latvijoje, ir Estijoje tokias firmas, kurios būtent tokias užsiema ir įrangą, ir apmokymais ir panašiai.
Po 2013 metų vasarą vykusio susitikimo su Kauno klinikų medikais savivaldybės vadovas pradėjo aktyviai ieškoti galimybių aukciono būdu surinkti lėšas ir jas skirti skaitmeniniai akių dugno kamerai įsigyti. Nebejojama, kad ši pažangi diagnostinė įranga galės pagelbėti ne vienam šimtui kupiškėnų. Naujos technologijos jos padeda priartinti aukštos kvalifikacijos sveikatos patikrų pagalbą nutolusių rajonų gyventojams. Mūsų tikslas yra, reiškia, ankstyva akių ligų diagnostika, o taip pat profilaktika jau sergančių žmonių, profilaktika galimų komplikacijų. Padėtis yra kokia, kad jeigu kaimo žmogus sunkiai pakliūva pas akių gydytoją, reiškia, pas jį jisai ateina pavėlavęs. Kitas dalykas, jūs gal ir esat girdėję, apie telemediciną. Tai reiškia nuotolinė konsultacija, nuotolinė medicina per atstumą. Diagnostika vakaruose, net gydymas yra, net chirurgija yra. O ateityje, jeigu jūs, sakykime, turėsite įsigiję tam tikras technologijas, jūsų Kupiškio, sakykime, akių gydytojas Petraitis daktaras, jeigu jisai turės šitą prietaisą, tai jisai galės daryti nuotraukas, kas jam neaišku, jis galės siūsti ne žmogų, o vaizdą pradžiai ir pasakyti ir pasiklausyti, ar reikia tam žmogui pagalbos rimtesnės, ar pakanka rajono pagalbos ir mes tą atsakysim jam. Metus užbaigusiame mero padėkos vakare vykusiame Kupiškio rajono savivaldybės kultūros centre Jonas Jarutis dėkojo rajono įstaigų, įmonių, organizacijų, bendruomenių vadovams, verslininkams, kitiems asmenims per praėjusius metus labiausiai prisidėjusiems prie gyvenimo sąlygų Kupiškyje gerinimo. Taip pat šio renginio metu buvo paskelbti 8 nominacijų konkurso Kupiškio rajono metų geriausiai nugalėtojai. Šita tradicija, kuri tęsis jau daugiau kaip 10 metų, kada prieš didžiasias metų šventes, pagrindinės šventes, mes susibarėme į vieną klubą, pabūti kartu, pasidžiaugti nuveiktais darbais, paplanuoti, ką veiksim sekančiais metais. Na ir žinoma, jau trečius metus šiemet mūsų sugalvotos sidabrinių dobelių nominacijos. Tai yra tiesiog būdas įvertinti žmonės, kurie galbūt šiais metais įdėjo patį svariausią indėlį mūsų manimų, jūsų teikimų, komisijos sprendimų. Savivaldybės vadovas nuoširdžiai dėkojo kupiškėnams, verslininkams ir kitiems geros valios žmonėms, kad jie prisidėjo prie pirmą kartą organizuoto labdaros aukciono. Nors padėkos vakaro metu buvo surinkta net mažiau nei pusė reikiamos sumos, tačiau meras džiaugiasi pavykusiu pirmuoju bandymu, aplinkinių palaikymu ir viliasi kitais metais tęsti tradiciją bei surinkti lėšų nemažiau svarbiai intencijai. Deja, yra ir neišspręstų problemų. Meras pripažįsta, kad nedarbas rajone išlieka pagrindinė problema. Neįsikuria ar neatsikrausto naujos verslo įmonės. Kas savivaldybės jėgom, tai mes rengiam žemės sklypų detaliuosius planus, kurie perspektyviai gali būti pateikiami verslui plėtoti, gamyklom statyti, darbo vietom kurti. Noriu pasakyti, kad tiesiogiai savivaldybė darbo vietą nekuria, tai gali sudaryti prielaidas atsirasti darbo vietom. Tai kaip ir minėjau, tai yra sklypų parengimas, tam tikrų lengvatų, o lengvatos teoriškai yra dvi, tai yra žemės mokestis ir nekilnojamo turto mokestis. Didelė dalis problemų, dėl kurių, sakykime, į provinciją nesikuria verslas, vis tik yra sąlygota centrinės valdžios tam tikrų biurokratinių slenksčių, apie kuriuos mes eilėje metų kalbam, kaip pavyzdys, teritorijų planavimo dokumento rengimas, jis kartais susitęsia iki 2 metų, tai čia optimistinis variantas. Yra pavyzdžių, kad ir daugiau. Rajono savivaldybės taryba ir administracija deda visas pastangas, kad paruošti dirvą galimam verslo atėjimui, o jau toliau yra verslo rinktis. Taip pat reikia pripažinti, kad praeitais metais nepavyko įgyvendinti keletą mums sumanytų projektų. To bus sustoties renovacija, jaunimo centro renovacija, vis dar nepavyksta užbaigti pirkimo procedūrų adominės tvenkinio išvalymo, bet jau tikiuosi, kad ateinančiais metais tas tikrai bus padaryta. Bet mes nenuleidžiam rankom, ieškom kitų galimybių. Kaip pavyzdį vėl noriu pasakyti, kad jaunimo centras, dėl jaunimo centro renovavimo yra pateikta paraiška kitiem fondam, Norvegijos finansinio mechanizmo fondam. Ir turime viltį, kad tas projektas bus tinkamai vertintas ir gausim finansavimą. Ir problema pajudės iš mirties taško.
Daugumos problemų sprendimą ar gražių iniciatyvų įgyvendinimą riboja nepalankios finansinės galimybės ir įstatyminė bazė. Iki minimumo ribojantis savivaldos institucijų galimybės, tačiau Jonas Jarutis kviečia neprarasti vilties ir tikėti, kad pamažu pavyks įgyvendinti užsibrėžtus tikslus, bei dėkoja visiems palaikiusiems savivaldybės vadovo idėjas, parodžiusiems iniciatyvą, prisidėjusiems prie atliekamų darbų, davusiems teisingus patarimus, suteikusiems reikalingą pagalbą sudėtingame ir atsakingame darbe. Kupiškio technologijos ir verslo mokykloje susirinko seminaro tarptautinė patirtis kokybės vadybos sistemai gerinti dalyviai. Tai gerosios patirties seminaras, kuriame savo žiniomis ir patirtimi dalinosi šiais mokslo metais Kupiškio technologijos ir verslo mokykloje vykdomo Leonardo da Vinci Vetpro projekto tarptautinė patirtis besiekiant ISO 9001 standarto dalyviai. Pagrindinis šio seminaro tikslas – dalintis patirtimi įgyta projekto vykdymo metu. Projekto dalyvių grupė 12 profesinio mokymo specialistų iš 4 profesinių mokyklų. Prie Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos koordinuojamo projekto partnerio teisėmis prisijungė Biržų technologijų ir verslo mokymo centras, Rokiškio technologijos verslo ir žemės ūkio mokykla bei Panevėžio prekybos ir paslaugų verslo mokykla. Visi projekto dalyviai – mokyklų kokybės vadybos sistemos komandų nariai. Susirinkusių seminaro dalyvius pasveikino Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos direktorė Lina Kaušė. Šiandien po tokio netrumpo laiko susirinkom aptarti, pristatyti pranešimus mūsų mokyklos mokytojams, taip pat ir pasidalinti tomis mintimis, ką mes sužinojome, ką pamatėme, ką galim pritaikyti savo darbe. Tai noriu padėkoti delegacijoms iš Panevėžio, iš Biržų, iš Rokiškio. Iš tikrųjų, malonu Jūs matyti šiandien mūsų mokykloje ir manau, kad konferencija bus tikrai naudinga, sklaidos seminaras tikrai naudingas bus mums visiems. Pirmoji pranešimą skaitė Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos projektų vadovė Modesta Baniulienė. Šio projekto metu 2013 metais spalio mėnesį iš kiekvienos mokyklos po 3 narius vykome į stažuotę į Tenerife, kur aplankėme profesinio mokymo įstaigas ir žiūrėjome, kaipgi dirbo mokyklos, kuriuose jau yra įdiegtas ISO standartas ir siekime pamatyti pavyzdžių, kur mes galime tobulinti savo veiklą. Šie projektai yra ypatingai naudingi tom, kad per Leonardo da Vinčio projektus gali į stažuotės vykti tiek mokiniai, tiek mokytojai. Šių projektų metu mes galime semtis patirties iš užsienio mokymo mokyklų. Mokytojai gali pasižiūrėti, kaip dirba kitos mokyklos, gali vesti pamokas kitose mokyklose. Tai yra neįkainama patirtis, todėl kad Lietuvoje mes visi matome vieni kitų savo patirtį labai iš arti. Užsienio mokyklos tikrai gali pasidalinti daug svarbesnė patirtimi, kurios mes Lietuvoje tikrai dar nesame įgyję. Ir iš tikrųjų, kai mes pamatėme, kaip dirba mokyklos Ispanijoje, kur yra įdiegtas ISO standartas, mes supratome, kiek svarbus ir mūsų yra ši įgyjama patirtis, šie mokymai ir diegiama mokyklose kokybės vadybos sistema. Iš tikrųjų, per šios mokslo metus mūsų mokykloje nuo to laiko, kol įvyko stažuotė, iki šiandienos, kol vyksta seminaras, mokykla jau buvo sertifikuota ir Kupiškio rajone esame pirmoji mokykla, kurioje yra kurios ugdymo procesas yra pripažintas kaip Europos standartą atitinkantis ir ISO pažymėjimą mes esame jau gavę. ISO 9001 standartą. Jis patvirtina, kad mokykloje yra įdiegta kokybės vadybos sistema ir jinai atitinka Europos reikalavimus. Kelionė į Kanarų salas buvo labai vertinga, todėl kad mes aplankėme daug mokyklų profesinio mokymo įstaigų, mes aplankėme merijas ir kitas valstybės institucijas ir mes pamatėme, kaip stipriai ir kaip gerai yra organizuotas švietimas Ispanijos sistemoje. Labai džiugiai nustebino, kad iš tikrųjų Ispanijos mokyklos sulaukė daug didesnio valstybės finansavimo ir ten atranka ISO standarto diegimų yra visai kitokia nei Lietuvoje. Jų patirtis yra kitokia, jų patirtis yra senesnė, stipresnė, jie jau seniai yra įsidiegę tuos standartus ir mes iš tikrųjų pasiėmėme gerosios patirties iš tų mokyklų. Ir šiandien mes galime pamatyti kai kurios pokyčius mokykloje, kurie yra atkeliavę būtent iš šitos stažuotės patirties. Stažuotė buvo truko vieną savaitę.
Tačiau mes spėjome aplankyti net 12 mokyklų. Iš tikrųjų, darbotvarkės buvo labai įtemptos ir kiekvieną dieną mes aplankydavom bent po 2 ar netgi 3 mokyklas ar kitas valstybinės institucijas. Ispanijos švietimo sistema yra visiškai kitokia nei Lietuvoje. Ten yra kitoks požiūris į profesinį mokymą. Ir džiugu, kad ir Lietuvoje požiūris į profesinį ugdymą gerėja. Ispanijoje iš tikrųjų profesinis mokymas yra pažengęs toliau. Šiandien susirenka į seminarą Leonardo da Vinci Vetpro projekto dalyviai. Šio projekto priešistorė yra tokia, kad mes visi kartu su tomis mokyklomis dalyvavome mokymuose, kurių metu ir buvo įdiegtas visose mokyklose ISO standartas. Mes visi esame sertifikuoti jau. Projekto dalyvių stažavimuose Tenerifėje 7 dienų vizitas buvo įtemptas ir darbingas. Kiekvieną dieną dalyviai vyko į susitikimus su vietos valdymo institucijų atstovais, švietimo vadovais, lankėsi profesinėse mokyklose, o po darbų skubėjo aplankyti žymiausias Tenerifės vietas. Biržų technologijų ir verslo mokymo centro informacinių technologijų mokytoja Iveta Ruplėninė skaitė pranešimą apie Ispanijos ir Lietuvos švietimo sistemų skirtumus. Šis projektas Kupiškio technologijų ir verslo mokymo centre įgyvendinamas bendradarbiaujant prieš tai įgyvendintame projekte. Tai buvo mobilumo ir naujoviškos praktikos plėtoti, skirtas mokiniams, kur Kupiškio technologijos ir verslo mokymo centro 6 mokiniai stažavosi ir kartu su projektų vadove Modesta Baniulienė aptarėme galimybės, kad galime rengti naują projektą, nes buvo pateiktas kvietimas teikti paraiškas. Ir pabendradarbiavę apgalvojom, kad yra galimybė būtent mokyklomis įgyvendinta ISO 9001 standartą, todėl remiantis tuo standartu, nusprendėme, kad reikia ieškoti galimybių ir pasistažuoti užsienyje ir koks tai būtų tas projektas. Detalės aptarėm, aišku, prieš rengiant paraišką, dėliojomės prioritetus ir nusprendėme, kad mūsų regione yra būtent 4 mokyklos, kurios siekia šio standarto ir būtent, kad patobulėti, kad sužinoti, kaip ten vyksta procesai. Būtent Modesta iš tikrųjų derinant detales parengė būtent šį projektą. Reikia pasidžiaugti, kad gruodžio 20 dieną sertifikavimo firmos sertika sprendimu mūsų centrui buvo suteiktas kokybės sertifikatas, kuris liūdija, kad mūsų teikiamos paslaugos yra kokybiškos. Turėjau galimybę spalio mėnesį kartu su kolegomis iš dar 3 mokyklų išvykti į Tenerifę, pasižiūrėti, kaip ten buvo įdiegtas ISO 9001 standartas. Ši kelionė buvo labai įdomi ir produktyvi, kadangi parodė, kad ispanai nesnaudžia, o dirba, ir ten profesinis mokymas yra iš tikrųjų kokybiškas, prieinamas ir populiarus. Ispanijos švietimo sistema skiriasi nuo Lietuvos švietimo sistemos tuo, kad ten yra 3 privalomi ugdymo lygiai ir 4 ugdymo lygmuo ir po to profesinis mokymas bei aukštasis mokslas. Ruošimasis kokybės sertifikavimo gavimui, aišku, leido peržiūrėti visą mūsų mokymo proceso organizavimą, dokumentaciją. Būdamo stažuotėje mes pamatėme iš tikrųjų, kad būtent profesinio mokymo sistema nieko nenusileidžia kokybę nuo mūsų mokykloje esančios, būtent praktinio mokymo bazės. Taip pat pamatėme, kad tai yra sunkus, sudėtingas darbas, tačiau einame teisingą linkmę, siekiame kokybės standarto ir mes jį jau gavome. Šis projektas suteikė ne tik siekti kokybės mokyklos sistemoje, tačiau labai praplėti akiratį. Susiradome naujų partnerių tiek Lietuvoje, Lietuvos profesinio mokyklo tarpe, tiek susiradom naujus partnerius, su kuriais galėsime vykdyti naujus bendrus tarptautinius projektus. Rokiškio technologijos, verslo ir žemės ūkio mokyklos projekto tarptautinė patirtis besiekiant ISO 9001 standarto geroji patirtis pristatymą parengė kokybės vadybos sistemos nariai projekto dalyviai Diana Giedrikienė, Diana Šutienė ir Rimantas Guzikauskas. Kartu su Kupiškio technologijos ir verslo mokykla dalyvavome Panevėžio profesinio rengimo centro inicijuotame ISO standarto diegimo projekte.
ir Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos projektų vadoviai kilo mintis parašyti projektą ir mus pakviesti kaip partnerius. Ir mūsų tikslas Ispanijoje buvo susipažinti su šio šalies kokybės vadybos sistema. Taip pat apžiūrėjom mokyklas, patalpas, praktinio mokymo bazę, susipažinom su tarpinė organizacija, su kuria ateityje bendrausime organizuodami savo projektus. Ispanijoje valstybė vis dėlto skiria didelį dėmesį šios kokybės vadymo sistemos diegimui. Tuo tarpu pas mus Lietuvoje vis dėlto nėra tokio vieningo požiūrio ir palaikymo iš švietimo ministerijos. Ispanijoje skiriama finansavimas didelis, būtent mokyklomis įdiegusiems kokybės vadybos sistemą. Jie atsinaujino praktinio mokymo bazės, jie gauna finansavimą pagalbai, specialistai išorės konsultuoja mokyklos atstovus būtent kokybės vadybos diegimo klausimais. Apklausos vykdomos, atsižvelgiama į nuomonę suinteresuotų šalių, tai tėvų, mokytojų, mokinių, socialinių partnerių. Viskas griežtai dokumentuota, suskirstytos funkcijos, nuolatinis įstaigų veiklos gerinimas. Sertifikatą mes gavome taip pat prieš naujus metus, kaip ir kitos mokyklos dalyvaujančios šiame projekte. Gerėja bendradarbiavimas pačioj mokykloj tarp mokytojų, KVS kokybės komandos narių, renkami duomenys, užsibrėžti tikslai siekiami, gauta informacija analizuojama, na ir siekiama geresnių rezultatų. Panevėžio prekybos ir paslaugų verslo mokyklos direktorė Laima Kairelienė pasidalino patirtimi įgyta projekto vykdymo metu. Man labai patiko Tenerifėje daug kas. Ir žinote, pirmiausia, kada veda į labai tokias sutvarkytas mokyklas, labai apgalvotai sutvarkytas. Ne tik tai ten kalba eina apie tai, kad profesinė mokymo būtų darbo vieta, kad mokytojai būtų darbo vieta, bet ten labai daug yra skiriama mokyklos kultūriniam dalykam. Įvairiom vietom, kuriuose gali žmonės bendrauti, ilsėtis ir taip toliau. Ir iš tikrųjų ten mes matėm, kad reikalavimai, kad turėti tą standartą yra tikrai 10 kartų didesnė negu pas mus. Tam, kad gauti tą standartą. Bet štai aš du dalykus tokius susiciklinau ir noriu pasakyti jums, gal mes galime ką nors ir nuveikti tos 4 mokyklos, kadangi visos esam nelabai didelės. Visų ateitis yra, čia vieną dieną sako vienaip, kitą dieną sako kitaip. Mūsų politika yra aiški, bet mus labai riboja tai, kad pas mus labai stipriai mažėja besimokančių skaičius. Ispanijoje to nėra. Mus labai riboja tai, kad mūsų didelė dalis jaunimo išvyksta į užsienį. Ispanijoje atvirkščiai atvyksta pas juos ir gali mokytis. Jie neturi ten problemų tokių lankomumo. Jie neturi problemos, sakyčiau, gal turi bet kokia, labai nedidelė motyvacijos. Mokymus. Bet vieną tokį aš pasiūlymą siūlau pavaduotojams susitikti. Tiesiog pabendrauti, pažiūrėti, o kaip darot jūs, kaip darot jūs, kaip daro jūsų mokytojai. Kaip iš viso planai, pavyzdžiui, jeigu kalbėti apie savo mokyklą, pas mus ten yra ta planavimo sistema, kokie ten tie planai detalieji turi būti, kaip kas juose turi būti rašoma, kaip vertinama ir taip toliau. Bet čia nėra panacėjai, čia yra kokybinė kaita. Ir tas vadovas, kuris vadovau šitam dalykui, jis jau keičia kažką tai. Ir jis keičia savo vadovą, jis vadovavime keičia, strategijoje savo keičia, bet jis keičia ir mokyklą. Tai vat antrą dalyką, ką aš jums siūlau, kad ta kokybinė kaita vyktų, vat čia pasiūlymas galbūt ir vadovam, ir visiems, pažangos kaita. Vienas iš svarbiausių dalykų, ar tas mokinys nusimokė pas mus? Ar tas mokinys pas mus, jis specialybę įsisavinant ypatingai svarbu, ar jo gerėja rezultatas, sakykime. Tai vat, pažvelgti į kažką, tai čia gal nėra to projekto toks tikslas, bet šiek tiek ir yra. Jeigu mes norim testinumo, tai mes turėtume bendrauti.
Iš Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos į stažuotę Tenerifėje vyko mokyklos direktorė Lina Kaušakienė, kokybės vadybos sistemos komandos narė, direktorės pavaduotoja ugdymui Raimonda Domžinė, kokybės vadybos sistemos atstovė ir projektų vadovė Modesta Baniulienė, kokybės vadybos sistemos auditorė. Seminaro dalyvės padėkojo mokyklų kolektyvams dalyvavusiems šiame projekte, įteikė atsivežtines dovanas bei padėkos raštus. Modesta Baniulienė visiems Leonardo da Vinci Vetro projekto tarptautinė patirtis bei siekiant ISO 9001 standarto dalyviams įteikė Europasus. Svarbu paminėti, kad visose projekte dalyvaujančiose mokyklose jau atliktas nepriklausomas išorės auditas ir išduotas kokybės sertifikatas, liudijantis apie pripažintą profesinį mokymą ir vidurinį ugdymą. Alizavos bendruomenės pirmininko Broniaus Kaminsko didelių pastangų dėka Alizavos jaunimo centre viešėjo žurnalistė, kulinarinių knygų autorė ir televizijos laidų kūrėja Beata Nicholson. Į šiltai prikurentas patalpas susirinko gausus būrys alizaviečių. Iš Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos atvyko mokytojas su savo auklėtiniais. Lietuvos ūkininkų draugija Sodžius Alizavos skyriaus moterys. Susidėjusi ant stalo ingredientus duonos pudingo kepimui, Beata pirmiausiai papasakojo apie save. Man tikrai nėra pirmas kartas susitikti ir kalbėti apie savo gyvenimą, savo knygas ir tai, ką aš darau. Ir man visuomet tai yra labai smagu, aišku, šita visa istorija, kaip mes čia, tai visų pirma, aš noriu padėkoti Broniui, kuris yra nuostabaus atkaklumo žmogus. Ir iš tiesų, jeigu ne tokie žmonės kaip Bronius, tai gyvenime daug dalykų net neįvyktų. Todėl, kad jisai nepasidarė. Dėl to, kad aš, sakiau, jau čia Broniui minėjau, kad šiaip iš savo natūros esu begalinė optimistė, kuri niekada nemoka pasakyti ne. Ir tai yra iš tikrųjų mano didelė problema, kuri mane įvelia įvairiausius dalykus. Bet aišku, tai yra ir privalumas, dėl to, kad mano tas noras įsitraukti ir padaryti kiek įmanoma daugiau, aišku, man gyvenime tikrai padeda. Ir kaip Bronis man, aš dabar net neatsimenu, kaip Bronis man ar Facebook'e ar e-mail'e parašė, kad mes esam čia toks jaunimo centras ir labai norėtumėm, gal galėtumėt atvažiuoti, Beata, čia pabendrauti su jaunimu. Aš galvoju, o gerai, žinoma, būtinai, Broniau, gerai, atvažiuosiu kažkada pavasarį, aš dabar kraustusi į Lietuvą. Ir atsikraustysiu į Lietuvą, tikrai labai atvažiuosiu, nes norėsiu pavažinėti po Lietuvą, visus pamatyti ir tai toliau. Ir tada aš jau persikraušiau į Lietuvą ir, aišku, darbų kuo tolyn, tuo daugyn, visokių, aišku, ne tik tai darbinių, bet ir šiaip šeimyninių ir vaikai. Ir tada pradėjom filmuoti naujas laidas, kur irgi šis sezonas, kuris buvo rodomas nuo rugsėjo iki sausio, iki gruodžio, dabar pasibaigė, nes visuomet aš taip stengiuosi, kad pusę sezono tik tai būti eteryje, nes tiesiog noriu, kad viskas būtų aukščiausios kokybės. Ir tada vis sakiau, ne, žinokit, Broniau, negalėsiu, tada prasidėjo, tada nauja knyga išėjo, tada visokie turnė po knygynus ir taip toliau, tai sakau, Broniau, aš žinokit, negalėsiu, ir sakau, Broniau, jūs supraskite, aš negalėsiu, labiau, kad mano nuostabios pagalbininkės yra Laura ir Vilma, kurios šiaip bando sukontroliuoti tą mano nesuvaldomą taip, nes joms tada reikia srėpti visą šitą mano prisižadėjimą visiems. Tai aš tada pasakiau, tai Broniau, viskas, bendraukite su Laura. Ir tada Laura, kurios pseudonimas irgi yra Bronė. Tai Laura, Bronė ir Bronius susitarė. Ir štai, valio, aš esu Alizavoje. Man pačiai yra labai įdomi jūsų jaunimo centro veikla ir kaip Brožius pasako, kad iš tiesų manau, kad yra labai labai svarbu bendruomenės tas jausmas ir man pačiai jisai yra labai svarbus ir aš visuomet noriu būti žmonių kompanijoje ir turėti kažkokią tai bendruomenę palaikančių žmonių ratą, ar tai būtų šeima ar kaimynai. Nebūtina su jais, aišku, praleisti 12 valandų per parą, bet jausti tą palaikymą iš aplinkinių ir galų gale eiti gatve ir sutikti pažįstamą, pasilabinti, pasikalbėti, kaip tau sekasi. Man tai atrodo, kad tai prisideda prie mūsų tos gerovės ir laimės ir tiesiog
gero jausmo. Nežinau, man kartais sunku yra save pristatyti, kas gi aš tokia esu. Ir šiaip aš save vadinu virtuvės žurnalistė, nes šiaip aš esu baigusi žurnalistiką ir visuomet dirbau būtent žurnalistikos srityje ir dirbau televizijoje, nes būtent televizija man visuomet buvo pats įdomiausias mediumas. Ir paskui aš, kai gyvenau Londone, savo turėjau kažkaip surasti ir atrasti ir pagalvoti, kasgi būtų ta kita sritis, kurioje aš norėčiau dirbti ar save išreikšti, ar kuri man būtų lygiai tokia pati artima kaip žurnalistika. Ir ta sritis buvo maistas. Pagalvojau, kad taip galėtų būti dar mano papildoma viena profesija, tai tarkim virėjos profesija, ką aš galėčiau kito daryti, tai gaminti maistą. Ir tada aš pati tiesiog savo sugalvojau profesiją, ką aš norėčiau daryti. Aš noriu būti virtuvės žurnalistė, ko Lietuvoje dar, tarkim, prieš 10 metų nebuvo, o Londone jau buvo toksai terminas ir apibrėžimas. Ir aš kažkaip išgirdau apie tai, pamačiau visas tas maisto žurnalus ir būtent tą tokį žandrą, kaip prašymą apie maistą, ir pagalvojau, tai yra tai, kur aš norėčiau save išbandyti. Tada aš pradėjau rašyti kulinarinį blogą ir sulaukiau pasiūlymo parašyti kulinarinę knygą. Ir iš tiesų taip ir prasidėjo ta mano virtuvės žurnalistės maisto receptų knygų autorės karjera. Ir aš šią vasarą išleidau ketvirtą savo knygą. Ir iš tiesų tai yra sritis, kurioje jaučiuosi labai gerai ir esu tikrai laiminga, kad man taip pasisekė, kad man taip viskas gerai sekasi, kad aš esu apsupta tokių talentingų, puikių žmonių ir nei vieną dieną neabejoju savo pasirinkimu ir nei vieną dieną man netenka kažkaip tai galvoti, oi, kaip man atsibodo, kaip aš nenoriu keltis iš lovos, nenoriu eiti į darbą ir panašiai. Tai aš visuomet domėjaus maistu, visuomet turėjau ir turiu gerą labai apetitą. Man patinka pavalgyti skaniai ir aš užaugau šeimoje, kur aš esu iš Kėdainių ir mano babutės turėjo nuosavus namus ir šiltnamius ir daržus ir paršiukus ir vištas ir tai aš nuo pat mažens mačiau, kaip maistas yra gaminamas. Aš nesu miesto vaikas, kuris viską nusipirkdavo parduotuvėje ar turguje. Tai man tai visuomet buvo mano gyvenimo dalis. 2009 metais išleista pirmoji knyga Beatos virtuvė. Gyvename ne tam, kad valgytume, o tam, kad valgytume skaniai. Šis regis nuvalkėtos posakis žinomos televizijos laidų vedėjos Beatos Nicholson virtuvėje tampa realybė. Realybė dvelkiančia obolių pyragu, mamos balandėliais ar egzotiškais prieskoniais. Nusipirkau keletą knygų būtent apie tai, kaip yra rašomos receptų knygos, nes net yra ir tokių knygų išleista, žinokite. Nes tai mano vyras juokas iš manęs, kad aš visų pirma, jeigu į kokį nors dalyką noriu pasidomėti po kažkokią tai sritim, tai visų pirma nusiperku 3 knygas šitą temą. Man visuomet yra įdomi kitų patirtis, aš niekada nemanau, kad visą laiką, kaip sakant, gyvenu su to tokiu kredo, kad kiekvieną dieną išmoksti kažką tai naujo ir kiekviena diena yra nauja ir niekada nežinai, kas tavęs laukia toje dienoje. Tai ir kalbant, tarkim, apie receptų knygų rašymą, aš manau, aš labai tikrai džiaugiuosi, kad aš įsigijau tas knygas, kad perskaičiau, kad kokie tenai buvo patarimai, kad tikrai reikia būtinai tikrinti visus receptus, kad tikrai tai yra labai svarbu, kad būtų visi ingredientai surašyti kažkokio tai ritmu ir kažkokio tai tvarka ir kažkokio tai seka ir kad tai nebūtų tiesiog, na, bet kaip, kas man užėjo, tą aš rašau. Tai iš tiesų dažniausiai pastebėsite, kad aš rašau ingredientus tokia tvarka, ką pirmiausiai reikia, tarkim, naudoti. Ir visus kitus dalykus. Ir kai mano knyga išėjo pirmoji ir man nebuvo labai sudėtinga sugalvoti, kokie jinai bus, aš iš tiesų ją sugalvojau iš karto per, galiu sakyti, nežinau, per 10 minučių. Sėdėdama taksi, kol važiavau iš susitikimo su buvo žiema, tada atsimenu ir šaltą ir sniego aplinkui daug. Ir nes aš tiesiog
Taip, norėjau to dalyko, man tai buvo taip įdomu. 2010 metais knygų lentynose pasirodo antroji knyga Metai Beatos virtuvėje, kur autorė keliauja per 4 metų laikus ir jiems būdingas šventes. Šį kartą su skaitytojais jie dalyjasi tuo, ką pati gamina per Kalėdas ar Velykas, kuo artimuosius džiugina per gimtadienius ar savaitgalio vakarais ir primena, jog šiems skanėstams pagaminti ne visados būtinos ypatingos progos. Kai jau aš rašau savo receptus, tai aš juos visuomet pasveriu ir pamatuoju tiksliai, kad kiti žmonės namuose galėtų tai atkartoti. Ir dar kitas dalykas, kurį aš naudoju ir kuriuo didžiuojuos, tai yra mano, tarkim, visų knygų receptai yra išbandomi. Tai Deimantė, ji tada išbando jos visus. Ir jeigu jai kažkas neišeina arba kažkokie tai iškyla klausimai, tai tada aš vėl peržiūriu iš naujo receptą ir ieškau kažkokios tai išeities. Nes man ir už tai aš tikrai laikau ir džiaugiuosi ir tikrai esu gavusi ne vieną komplimentą, kai sako, o Beata, žinai, aš iš tavo recepto gaminau tą ar aną ir žinok, išėjo, pavyko, atrodo, kad čia yra toks stebuklas, nes yra vienas receptas 10 virėjų ir 10 skirtingų rezultatų, kartais tiesiog yra tokios aplinkybės, kaip orkaitė, kiaušinių dydis ar galų galia net ir bloga nuotaika, kuri tikrai įtakoja maistą. Ir aišku, kartais kai kam nepavyksta ir mano tinklaraštėje tada rašo, kokia čia nesąmonė, nors prieš tai buvo 100 komentarų, kaip skanu, kaip man pavyko, čia nesąmonė, aš sugadinau produktus, išmečiau. Aišku, yra visokių žmonių, bet aišku ir turėtų pavykti, todėl kad jeigu yra viskas tiksliai parašyta ir pamėginta ne vieną kartą, tai taip ir turėtų būti, bet man atrodo, kad kartais yra tikrai labai daug ir interneto puslapių, ir knygų tikrai yra daug išleista, kurios neaišku yra, kaip surinkti tie receptai, kokiais būdais, iš kur, ir jie galbūt ne visada yra tikslus. Tai aš tikrai labai didžiuojuosi ir labai stengiuosi, kad mano visi receptai būtų tikslus, išbandyti, ir kad jeigu jūs nusprendžiate įsigyti mano knygą, tai aš noriu, kad jūs ją džiaugtumėtės, ir kad jinai jums teiktų džiaugsmą, būtų naudingas dalykas jūsų gyvenime. Ir kad jūs iš jos turėtumėt naudos gerų patiekalų. Man papasakokit, kuogi Elizava yra garsi, papasakokit apie šitą nuostabę savo rožinę bažnyčią. Kiek jie yra metų? Ar einat ten sekmanės į mišęs? Einat? Kaip klebonas, jaunas? Labai jaunas. Labai jaunas, smagu, džiaugsmas visiems, parapijai, kai jaunas. Ne, aš į Londone, aišku, gyvenau 10 metų ir mes lankydavom vietinę bažnyčią, aš esu tikinti, man tai negėda prisipažinti. Ir aš užaugau irgi Kėdainiuose, lankiau bažnyčios chorą. Galiu pasakyti, netgi su kokia garsenybė lankiau chorą bažnyčios. Su Mantu, gerbiamu dainininku. Taip. Taip, taip. Kuris dabar ir aktorius, ir dainininkas, ir viskas. Tai vat aš su juo susipažinau būtent bažnyčios chorį. Niekur kitur, bet matot, jisai tapo dainininku, o aš... Dėja. 2012 metais išleista Beatos virtuvė kepinių knyga. Tai 3-oji autorės receptų knyga. Pati autorė teigia, kad tokią knygą visada svajojo parašyti, ją naudotis ir turėti. Kepinių knygoje nostalgija dvelgianti klasika persipina su naujausiomis konditerijos madomis, laiko patikrinti, išmėginti receptai su populiariausiais saldumynais ar pikantiškais kepiniais iš Australijos, Anglijos, Serbijos, Jungtinių Amerikos valstijų. Knyga sudaro 8 skyriai, kuriuose autorė pateikia geriausius duonos, bandelių, piragų, sausainių, piragėlių ir piragaičių, tortų, pikantiškų kepinių receptus. Iš tiesų visos mano knygos jas rašiau su tokiu užsidegimu ir energija ir tikrai nei vienos knygos nesugalvojau tam, kad žinai, ai reikia, arba oi gal žmonės pirks, arba gal tenai patiks. Ir iš tiesų dabar tą idėją, nes rašau knygą apie maistą vaikams, nes aš kažkaip manau, kad vaikai turi valgyti tai, ką valgo šeima, galbūt su truputėlį nedideliais nukrypimais,
vienus dalykus mėgsta vaikai labiau už kitus. Ir tada po šitos knygos turiu idėją parašyti knygą angliškai. Ir ją tada parašysiu ir tada jau daugiau, galbūt dar vieną esu sugalvojęs, bet tada jau, žinot, kaip būna, apetitas auga, be valgom. Tikrai jaučiu, na, tokį pasitenkinimą ir kad mano tas kūrybiškumas tikrai yra kažkur tai gyvendinamas ir paldomas. Ir iš kitos pusės, man atrodo, visi lygiai taip pat vienodai patiria tą džiaugsmą ir galbūt skirtingose gyvenimo srityse. Vieni negali gyventi be savo daržo, be savo daržolysės, nors galbūt ir skundžiasi, kaip čia sunku, reikia ravėti ir lai lai, vėl tas bulves kasti, bet atimtum tą daržolysvę ir nebeturėtum kur savęs padėti ir nesupranti, kaip iš tikrųjų tau yra svarbu ta tokia veikla, galų gale, kaip yra svarbu savo rankom kažką tai paliesti. Man atrodo, pats nuobodžiausias dalykas, ką gali padaryti, tai turbūt atsisėsti ir kiekvieną vakarą po 3 valandas žiūrėti televizorių. Aš pati labai mėgstu rašyti ir užsirašyti ir jau 7 metus dabar rašau savo blogą, kuris galbūt net negalima jį vien tik tai pavadinti kulinariniu blogu, nes aš rašau ir apie savo kelionės, kur buvau ir kokius filmus mačiau ir tiesiog dalinuosi su žmonėmis tai, kas man patiko. Nesistengiu kažko tai tenai kitiem įrodyti ar parodyti, man tai yra mano platforma ir mano būdas bendrauti su pasauliu. Ir esu taip prie to pripratus, kad jau nebeįsivaizduoju, kaip aš galėčiau be jo gyventi. Beatos virtuvė daugiau daržovių 2013 metais išleista knyga. Kai baiginėjo savo kepinių knygą ir išsiuntė paskutinius receptus, iškart suprato, kad viskas, ko dabar reikia, yra morkos ir burokėliai. Agurkai, pomidorai ir ridikėliai, kopūstas ir špinatai, brokoliai, žiediniai kopūstai. Ir bulvės. Tai naujausia ir ketvirtoji Beatos knyga, kurią drąsiai būtų galima pavadinti ode daržovėms, skaniam ir vaišingam gyvenimui. Knygoje Beata dalina patarimus, kaip paprasta pagardinti įprastas salotas ar košę, kaip ir kokias daržovės geriausiai siūlyti vaikams, arba tiesiog kviečia mėgautis skoniais, nebijoti improvizuoti virtuvėje ir ragina valgyti daugiau daržovių. Pasibaigus susitikimui, kai buvo iškeptas ir ištrauktas duonos pudingas, visus susirinkusius vaišino Leonora Glemžinė. Tradicinė peralizavoje vykstančią žolinę šventę ruošiama grybienė ir spurgomis. Beatai dėkojo ir simbolinės dovanas įteikė Alizavos bendruomenės pirmininkas Bronius Kaminskas. Galima buvo įsigyti Beatos Nicholson receptų knygų, kurias autorė pasirašė. Pasibaigus renginiui, Beata kalbino Alizavos pagrindinės mokyklos laikraščio šratinukas atstovė Kotrina Baronaitė. Kuris mano receptas man labiausiai patinka. Na, iš tiesų, kiekviena knyga ir kiekvienas receptas yra, na, išskirtinis. Ir aš kažkaip visame, pavyzdžiui, labai didžiuojasi ir džiaugiuosi grikių pyragu iš kepinių knygos. Tarkim, iš daržovių knygos man be galo patinka labai daug yra įvairiausių salotų. Kad ir vėlgi, galiu paminėti tos pačius grikius. Grikių ir keptų morkų salotos. Taip kad aš kiekvienam galiu sakyti, kad nėra to vieno kažkokio tokio išskirtinio. Tai visi man jie yra vienodai brangus. Vienus, tarkim, vienose įkvėpimas yra iš aplinkinių, kitur kažką tai tokio panašaus paragauju. Trečias dalykas tai yra galbūt kažkokia variacija klasikinio patiekalo tema, bet visuomet man tai yra atradimas ir išbandymas kažko tai naujo. Tai daug tokių būtų receptų. Ką patartumėte jaunoms panelėms tobulos figūros siekiančiomis drastiškomis priemonės, nevalgymu ar rūkymu? Aš patarčiau nekariauti su savim. Man atrodo, kad svarbiausia yra, karas su savim niekada neatneša jokios naudos. Geriau yra, ir man pačiai tai nėra visiškai svetima. Ir aš tikrai žinau tą tokį būdą nevalgyti, kai nori vis nevalgyti, bet vis tik nereikėtų perlenkti lazdos. Aš patarčiau pasistengti, įsiklausyti labiau į save ir gyventi taikoje ir paieškoti, galbūt ne atsakymai, ne visuomet yra kilogramuose ar centimetruose pasislėpę. Ir vis tik patarčiau gyventi tokį subalansuotą gyvenimą. Valgyti pusryčius, galbūt atsisakyti vakarienės, bet valgyti pusryčius pietus, tai yra, man atrodo, svarbu. Ir gaminti, patiems gaminti. Džiaugtis tuo, kad ką valgai. Prie vaišių stalo susirinko Alizavos jaunimo centro Alsienariai bendruomenės atstovai. Vyko diskusija.
sužinojusi, kad Leonora Glemžinė ilgus metus buvo vestuvių šeimininkė, Beata klausė apie valgių receptus, domėjosi, koks maistas ir kaip buvo ruošiamas anais laikais, prieš 20 ar daugiau metų. Vėliau visi susibūrė bendrai nuotraukai, renginys pavyko. Šiltas ir betarpiškas bendravimas paliko neišdildomą pėdsaką dalyvių širdise. Daugiau nei prieš 10 metų Kupiškio Kopos pradinė mokykla pradėjo draugauti su Utenos Aukštakalnio pradinė mokykla, kurios vaikai mokėsi žaisti beisbolą. Kas nauja, tas įdomu. Todėl vyresnioji mokytoja Rita Ruskienė su savo auklėtiniais nusprendė išmokti žaisti šį žaidimą. Tuo metu pagalbą jiems suteikė buvęs Lietuvos beisbolo mažosios lygos prezidentas Uteniškis Valentinas Bubulis. Jis ėmėsi gelbėti ne tik pamokomis, patarimais, bet ir žaidimo įrangą. Turėdami minimalias priemones, kupiškėnai pradėjo treniruotis. Pamatę, kad mes tikrai norim mokytis šio žaidimo 2003 metų vasarą, Utenos Vėtros beisbolo komandos atstovai, kuriai atstovavo ir amerikiečiai, surengė šio užyrio itin populiaraus žaidimo seminarą. Jie padovanojo žaidimo įrangos – pirštinių, kamoliukų, lazdų, šalmų, apsaugų. Turėdami priemonės, Kupos pradinės mokyklos mokinukai galėjo rimčiau treniruotis ir važiuoti į varžybas. Beisbolu susidomėjome jau maždaug prieš 13-14 metų. Draugavome su iš Utenos pradinių mokyklų mokytojomis, o Utenoje yra labai populiaru žaisti beisbolą, todėl ir mes juos susidomėjome ir kodėlgi galvojame mums nepabandžius. Na ir mes labai dėkingi, aišku, Valentinui Bubuliui, kuris mums davė pradžią, davė pirmuosius pradmenis mokytojoms, kuriuos mes galėjom perteikti vaikams. Mes beisbolą visą laiką žaidėjom, kaip tik pradėjome, ir esam net pasiekę rezultatų. Prieš 10 metų mes dalyvavome respublikinėse jaunučių beisbolo varžybose ir esam laimėję net trečiąją vietą. Gaila, kad mūsų rajone niekas nežaidžia beisbolo, todėl mes neturime su kuo pažaisti. Mes turime važiuoti į kitus rajonus, kurie tuo užsima. Beisbolas yra nepigi sporto šaka, reikia sportinio inventoriaus, bet mes radome, kurie mus parėmė, radome, kas dovanojo, randame ir patys parduotuvėse kažką nusiperkame pirštinių, o šiaip tai pagrindinis dalykas tai yra varžybos, kuriuose reikėtų dalyvauti, žaisti. Tada vaikams būtų įdomiau ir gal labiau daugiau įsijungtų į tą žaidimą vaikų dar daugiau. Beisbolą pradedam žaisti nuo pat pirmos klasės. Tai būna iš pradžių patys paprasčiausi pratimėliai, patys paprasčiausi elementai su kamoliuku, susipažinimas su taisyklėmis. Ir tada mes jau ketvirtoje klasėje galim kažką tai jau rimčiau pažaisti ir galim tada išvažiuoti į varžybas. Ir šiandien mes turime labai džiugę tokią gerą progą pažaisti, pasitreniruoti kartu su rimtais beisbolo treneriais. Pas mus šiandien atvažiavę yra iš Radviliškio vaikučių ir beisbolo komandos bėgiai treneris, kuris praveda mums treniruotę. Taip pat yra pas mus svečiuose Lietuvos beisbolo asociacijos viceprezidentas. Ir aš manau, kad mūsų šios dienos treniruotė nesibaigs draugystė. Ir mes tikimės pagal galimybės, gal jie atvažiuos pavasarį su komanda, o gal ir mes nuvažiuosime pas juos su komanda ir pažaisime rimtas varžybas. Nes čia yra šiaip lauko sportas. Varžybos gali vykti tik tai lauke. Žiemą treniruojamės salėse. Mūsų Kupos pradinėje mokykloje yra būrelis, kurį lanko vaikai, kurie nori. Mūsų tikslas yra kuo daugiau vaikučių supažindinti su šia sporto šaka, kad jie turėtų kažkokį supratimą žaidimo, kad nuvažiavę į kitas šalis, kur yra labai populiari sporto šaka, galėtų nueiti į varžybas, jas pažiūrėti, ne tik pažiūrėti, bet ir suprasti. Aš tikiuosi, kad beisbolas Kupiškyje bus ir tikrai tikiu, kad iš mūsų mokyklėlės vaikai nuėję į kitas mokyklas galės tai pratęsti. Atsiras mokytojų, kurie
tuo užsiims ir jie galės tęsti tą veiklą. Tai aš linkiu visiems domėtis ir žaisti beisbolą. Šiuo metu būrelį lanko iki 20 vaikų, komandą sudaro 9 žaidėjai. Nors žinodami teoriją, taisyklės, viso žaidimo eigą ir planą, vaikų žaidimą galima vadinti tik pratybomis. Iki beisbolo žaidimo tikrojo amerikietiškojo stiliaus įgūdžių vaikams dar yra be galo toli. Beisbolas neįpratusiems lietuviams gana sudėtingas, sunkus, bet įdomus žaidimas. Bet ir tikslai yra kitokie. Nėra jokių apribojimų ir specifinių reikalavimų mokytis beisbolo. Tai reikia tik noro ir galimybių. Svarbiausia, kad vaikai gerai praleistų laiką ir suprastų žaidimą. Juk ne paslaptis, kad į mokyklas ateina vis mažiau motyvuoti sportui vaikai. Dabar daug kas mieliau renkasi kompiuterį. Kadangi Kupiškio rajone nėra daugiau komandų, tai Kupos pradinės mokyklos mokinukai be atrankos yra dalyvavę Lietuvos mini beisbolo vaikų pirmenybėse ir net užėmė trečiąją vietą. Buvo pasikvietę Utenos vaikų komandas, patys nuvykę pažaisti į Uteną. Į mokomoje stovyklą Kupiškyje atvyko Radviliškio beisbolo klubo bėgiai jaunieji žaidėjai, jų vadovas Romanas Paskočimas ir Lietuvos beisbolo asociacijos viceprezidentas Žilvinas Vodzinskas. Beisbolo kaip ir krepšinį į Lietuvą atvežė Darius ir Girėnas, tik tai taip įvyko, kad krepšinis prigijo labai stipriai mūsų šalyje, o beisbolas taip ir liko kaip ir šalikeliai. Ir galiu pasidžiaugti, kad Valentino Babulio šitenos entuziazmų buvo pasėta sėkla beisbolo ir Kupiškyje. Ir mokytoja Rita užsikabinusi dar iki šiol propaguoja jį, o dabar pabandėm atgaivinti tą beisbolo žaidimą, išmokinti vaikus. Tikslai visi mūsų tie patys, tai nėra paruošti labai aukšto meistriškumo žaidėjų, yra paprasčiausiai vaikų užimtumas, jaunimo užimtumas, kad turėtumėm sveikus, dorus, jaunuolius. Lietuvos beisbolas, sakykime, žinomas jau Europoje. Mes dalyvaujame čempionatuose Europos. Jeigu vyram dar nelabai sekasi užimti aukštų vietų, bet tai pavyzdžiui šiais metais mūsų berniukai užėmė antrą vietą Europoje, sidabro apdovanojimus parsivežėm, praeitais metais treti buvome. Taip kad kyla lygis, reiškia, jaunai neblogai atrodo, jaunučiai, dalyvaujame įvairiuose čempionatuose ir tiek organizuojamuose Europos lygmenyje, tiek amerikiečiai organizuoja savo lygas atrankas ir po to būna finalinės varžybos Amerikoje. Mūsų daugelis beisbolo žaidėjų jau spėjo pažaisti ir Amerikoje, ir Meksikoje, ir Kinijoje. Taip kad labai, labai šaunus žaidimas, pasaulyje žinomas, o Lietuvoje, tai kviečiu visus žaisti, ypač į tuos mažylius. Ir ką galiu pasakyti, pagirti beisbolą. Bet koks vaikas, ar tai būtų berniukas ar mergaitė, gali žaisti beisbolą. Ar tai jis nereikalingas ūgis kaip krepšininkui, nereikalingas labai stiprus, vikrus jaunuolis kaip futbolui. Čia gali būti ir stambesnio sudėjimo, ir aukštesnis, ir žemesnis, ir visi tinkami. Šiandieną toks vykdomas seminaras Kupiškyje, tai daugiau skirtas parodyti treniruočių metodiką, reiškia, kaip treniruojamės. Dabar gelbsti mums tuo klausimu Radviliškio klubas bėgiai, kuriam kažkada tai mes važiavome su iš Vilniaus su pagalba, dabar jis jau atvažiuoja, tęsia misiją į Kupiškį pagelbėt. Ką gali žinot, užaugs vaikai, gal jie ir nesportuos su beisbolo, bet jie žinos, ar papuls į užsienio šalis, ar ką. Jie visada žinos, kad aš žinau beisbolo taisyklės, aš žinau kaip žaisti ir prie progos visada pažais, bet kurio, kad ir toj lietuvių pamėgtoje Airijoje ir panašiai. Pagrindiniai planai plėtra, tiek žaidėjų skaičiumi, tiek klubų skaičiaus didinimas ir labai labai reikalinga aikštė, kurios Lietuvoje iš esmės turime vieną panašią į aikštę, tai yra Utenoje hipodromo centrinė dalyje, bet dabar ir ta, ten hipodromas atnaujintas ir jau jie ten nelabai nori priimti mūsų beisbolistų žaisti. Tai vis tikimės, kad kur nors gausime žemės, vis ten eina ginčiai visokie Vilniuje, bandom išsikovoti savo teisės, nors liktai ir paskirta žemė, bet neduoda, tai vėl ten visokios mandrybės, gudrybės. Kaunas ir toj pačioj situacijoje kovoja,
Radviliškis bando ieškotis, jis kaip jaunas dar klubas, Druskininkai žaidžia futbolo aikštė, kol kas irgi. O ten ta aikštė hipodrome dar tebe turi ir tenais, jeigu būna kokie turnyrai tarptautiniai, ar ten kokių svečių turim, net mes pasikviečiam ir iš Amerikos svečių, kadangi pas juos važiuojam, tai ir jie pas mus atvažiuoja. Tai viskas vyksta Utenoje, iki šiol vyko bent jau. Materialinė bazė tai kažkiek remia, na, kaip ir visas sporto federacijas, sporto komitetas, olimpinis komitetas dar remia, bet dabar iš olimpinių žaidinių liktai beisbolą jau galutinai išbraukė ir nebetekom vilties Japonijos dalyvauti, kaip ir tokio finansavimo gali ir nebegauti, bet pinigų, kaip sakant, nėra, bet entuziazmo yra. Beisbolo pradininkais Radviliškyje galima laikyti paskočiumų šeimą. Pirmą kartą beisbolą jie išbandė maždaug prieš 19 metų. Reklamos specialistas Romanas Paskočiumas anksčiau manė, kad sunkiausia beisbolė atmušti kamuoliuką. Labai netyčia sendaikčių turgelį radom pirštinę prieš kokius 5 metus gal. Nusipirkom, nes nebrangiai kainavo. Aš žinau, kas tas beisbolas, buvau matęs per televiziją. Taisyklių nežinau, tiesą pasakyti, bet žinau, kad reikia numesti kamuoliuką, reikia sugauti. Taisyklės galima ir vėliau sužinoti. Ir pabandėm, žinokit, tiesiog va tos paprastus pratimėlius padaryti. Ir aš buvau nustebęs, kokia puikiai tai yra mankšta. Kur nors paplūdimi, pajūry ar dar kažkur tai. Žinokit, fantastika, tiesiog pasimėtymas kamuoliuko. Labai labai patiko. O paskui netyčia ir lazdą kažkokią radom. Tai pabandė atmušti, ką aš tikrai galvojau, kad yra nepaprastai sunku. Bet kai mano 9-metė dukra atmušė kamuoliuką kelis kartus iš eilės, patikėjau, kad mes galim tiesiog netgi pabandyti žaisti pilnai žaidimą, pilnai to žodžio prasme. Susiradė internete taisyklės, pagitavom draugus, kurių vaikai panašaus bendramžiai, kaip ir mano dukros, ir pradėjom žaisti. Ir žinokit, pradėjom turbūt žymiai skurdžiau, negu kad čia radom, pamatėm, čia pirštinių turi, mes plikom rankom, teniso kamuoliuko žaisdom. Vaikai, mačiau, jau yra, jie žaidė, jie patį žaidimą supranta, ta prasme, žino, kad pagavus kamuoliuko reikia mesti pirmą bazę, nes tik taip galima auto padaryti, iš tikrųjų taip. Bet aš jiems atvežiau kitokį žaidimą, vėlgi tai yra olandų labiau patirtis, visiškiems naujokams vaikučiams pradedantiesiems su paprastintom taisyklėm. Ir tas žaidimas lygiai taip pat patrauklus, lygiai taip pat azartiškas. Vaikučiams, žinokit, esam nemažai pamokų pravedęs, pats esu mokyklose Radviliškyje, tai vaikam labai patinka. O čia, šaunu, vaikai žengia į priekį ir jie jau šiek tiek pažengia. Aišku, be darbo nebus ir vaisių. Norint žaisti tikrą žaidimą, sakykim, kad ir Lietuvos čempionate su vaikais, užtrunka laiko, reikia, kad įgūdžiai atsirastų, reikia, kad žaidimo supratimas ir visa kita. Bet jų entuziazmas, jų noras, mokytojos pačios entuziazmas, tai žinokit, tai labai labai sveikintini, labai šaunu. Tai yra iki 10 metų vaikučių komanda, iki 12 metų viena komanda, yra jaunučių komanda, kur yra nuo 13 iki 15, ir yra vyrų komanda, ir meluoju, dar viena, tai yra merginų komanda. Pas mus Radviliškyje iš tikrųjų, galbūt dėl to, kad mano dukros pritraukė savo draugės pažįstamas, bet vat, būtent merginos labai aktyvios. Ir jos labai noriai lanko, tikrai aš turiu gal ne dvi, pamiločiau, bet pusantros komandos tai tikrai merginų. Kad jie tik tai pamiltų šią sporto šaką ir kad jie treniruotas, kad žaistų. Gal net ne, žinokit, užtenka žaisti. Ta žaidimą užtenka tiesiog žaisti. Ir kada jis patinka, kada tiesiog širdimi pajauti jį ir įsimyli, na, be jo nebegaliai. Beisbolę Romanas propagavo su savo dukromis. Dvi iš trijų priklausė Radviliškio klubui. Tėvas prisimena, kaip dukra Gintarė, būdama 6, pajūryje atmušė kelis kamuoliukus iš eilės. Aš susidomėjau beisbolu maždaug prieš 3 metus, nes jau beisbolą lankau 3 metus. O kas mane patraukė, tai mes pirmai žaisdavom tiesiog su draugais kieme įvairiausiai ir po to buvo sukurtas Radviliškio beisbolo klubas. Mes Radviliškio turime merginų komandą, vaikų komandą, suaugusių komandą ir jaunučių komandą. Buvome išvažiavę į Europos čempionatą, į pasaulio čempionatą, į visokius turnyrus Baltarusijoje, Čekijoje, Švedijoje su panelėmis. Mes Europos čempionate su vaikais buvome jau 2 metus ir pernai metais mes užėmėme 3 vietą, o šiais metais užėmėme 2 vietą. Su panelėmis buvo Švedijos turnyre, tai užėmėme 2 vietą. Mes šią vasarą važiavom į Lenkiją, tai susivadinom su tokiu džimu, kuris iš Amerikos buvo teisėjas. Ir jis mums davė visokių ženkliukų iš Amerikos. Labai faina buvo, šiaip jis labai draugiškas. Žinoma, labai linksmai buvo su komanda. Visą laiką būna visokių nuotykių, tai ar į vandens parką nuvažiuojame, ar visur kitur. Krepšinis panelėms nelabai gražiai atrodo. Ta prasme, jos susilaikėme, jos augino kuprą, negražu būna. Futbolas, nu ką futbolas dar, bet nežinau, toks gan beniukiškas sportas, bet beisbolas kažkas naujesnio.
čia reikia daryti viską, galim sakyti, čia ir būni greitesnė ir šiaip aktyvi tokia reakcija lavinė. Uniformas tai mums duodavo visokie remėjai. Tarkim, eini pas remėjus ir prašai tenai, kad paremtų mūsų klubą, ir mes turim daug remėjų ir tarkim, jie mums tenai, vat, ar gauna pinigų dar, nuperka aprangas, šiaip daug gavom iš remėjų. Romanas Paskučimas vaikams kantriai aiškino taisyklės, rodė, kaip reikia laikyti kamuoliuką, lazdą, kokia turi būti stovėsime ir panašiai. Dėsningai vienas po kito buvo atliekami pratimai, juos sujungus į visumą, žaidžiama pagal visas taisyklės. Ši treniruotė buvo labai svarbi Kupiškio Kupos pradinės mokyklos vaikams, nes jie galėjo pamatyti, kaip žaidžia žengia į priekį, ko dar reikia išmokti, kad ir jie galėtų taip žaisti. Pedagoginių žinių taip pat įgijo ir mokytoja Rita Ruzgienė. Radviliškiečiai padovanojo sportinio inventoriaus.